Sinkopis. Sveiki, mėly radio klausytojai, nuskambėjo ZZ Top daina Give Me All Your Lovin', kaip sakoma, užvedantis gabaliukas, ir tai reiškia, jog sinkopi muzikinės vinys šiandien bus ši sena labai ritmiška ir labai energinga grupė ZZ Top. Va, dar prieš pradėdamas mūsų laidelę kartu su Egidijum, kuris jungiasi, noriu pasakyt, kad ši savaitė buvo labai derlinga jūsų laiškų ir atsiliepimų. Dėkui jums už tai labai. Priminsiu, jog galite savo elektroninius laiškus su klausimais, komentarais ir pastebėjimais siųsti adresu lainius@etas.lt. Arba galim susirašyti per Facebookus, Messengerius, galbūt kai kuriuos klausimus dar spėsim ir tiesiog laidos eigoje šiandien atsakyti ar juos vienaip ar kitaip paliesti. Sveikas, Egidijau! Aš tai sveikinuosi ir sveikinu visus, kalbant apie derlių, tautiečius ir sodiečius, sėkmingo tikiuosi bolivesaodžio pradžios proga. O, mes tradicijų matyti nelaužysim, pradėsim nuo tųjų temų, kurios susijusios su užsieniu, ir čia norom nenorom užkliūna ne tik mums, bet ir klausytojams. Tokia naujiena, kaip čia su tuo Taivaniu, anot jaunojo Maldeikiuko, kaip jis čia sakė, Kinija jau turbūt suprato, kad karą su Lietuva pralaimės. Va, nežinau, kokį karą jis ten kariauja. Matyt, Kinija apie tą pralaimėjimą nieko nežino, bet faktas yra toks, jog Taivanis ne tik grūdų, bet ir apskritai nei paukštienos, nei pieno produktų neperka iš Lietuvos ir artimiausioje ateityje nesiruošia daryti to. Tai aš dabar tokią introdukciją nedidelę padariau, kadangi tu esi didesnis už jūrinių reikalų specas, tai dėsti, kaip ten su tuo Taivaniu ir kas čia ateityje nusimato? Tai viskas aišku, mes jau iš tikrųjų tą karą laimėjome prieš Kiniją. Kinija gerokai jau paprakaitavo, suprato, kad Taivanio neužims, nes augo budriai milžino jėga, milžinas sėdi prie Baltijos krantų. Ir vieną žodį mes kaip pagrasinom, tai jie suprato, kad geriau Taivanio jau nebepulti. Todėl užsipuolė dabar Japonija, jie ten dabar aiškinasi, koks ten kampas, koks ten Sendžiukų pusiasalio, ar ir Talago, ar salos, priklauso kam, skraido lėktuvai ir panašiai. Taivaniečiai sako, nu čia žinot, kol Kinija su Japonija aiškysis, tai mes didžiosios valstybės galime pasiaiškinti tarpusavyje. Na ir aišku, Taivanio naujasis prezidentas išvažiavo aiškintis pas didžiosios valstybės didįjį prezidentą, amžinai miegalių tą vadinamą, bandydamas tokių kvailų klausimų. Aš jau net įsigandau, galvojau, kadangi pradėjo apie Baltijos didįjį milžiną kalbėti, galvoju, negi pas mus atvažiavo. Kur dabar tas važiuos Taivanio prezidentas? Lietuvon ar kažkur kitur? Taip nuvažiavo ir paklausė, ar su juo padarys jie tą patį, ką su Ukraina. Jie pasakė, pirkit ginklų, viskas bus gerai. Sakė, nenorim ginklų, mes aš nenorim. Aš dar kartą, Egidijau, paklausiu, kuris nuvažiavo tas Taivanio prezidentas? Amerika, kuris daugiau gali nuvažiuoti. Mūsų Amerika yra didžiausia tai taip ir sakyk. Reguliuoti. O tai tau dabar kilo abejonės, tu žinok, man čia pradėjo teisinį įtarimų. Bonusų Lietuvai duos, ar tos bonusus kažkokiu būdu jau gavo ir pasidalino tie keli entuziastai, kurie tą špaklę maklę prieš Kiniją suko, ar kaip čia pavadinti, net nežinau. Absoliučiai nieko neduos, dėl to, kad mūsų... Vis noriu pasakyti, kad kvailiai, bet kvaišos turbūt žodis geriau skamba, kas iš esmės reikalo nekeičia. Esmė yra tame, kad keičiasi valdžia Taivanyje ir vietinio atstovo jų Lietuvoje iniciatyva, kuri baisi jiems patiko, kaip juos čia padarė didžiais ir nepriklausomais, jinai jiems dabar nebeapsimoka ir aš nemanau, kad mes kaip Lietuva, kaip valstybė, ką nors iš to gausim gero, bet kad gausime dar daugiau blogo, tai faktas, nes dabartinis prezidentas iš tikrųjų dar labiau bando suartėti su Kinija. Plius reikia nepamiršti, kad Si Dzinpinas turės rimtą politbiuro posėdį apie lapkričio mėnesį. Yra labai didelė jam opozicija, ypač iš Šanchajaus grupės. Ir aš galėčiau pasakyti, kad Si Dzinpinas irgi Taivanį labai įdomiai sprendžia, turint omeny, kad jisai Gomindano partijos, yra tos valdančios partijos, kuri yra Kinija, tai kuri čia šį partiją buvo ta, kuri sukūrė nacionalinę Kinijos valstybę, kuri paskui pabėgo į Taivanį. Tai va šitą vadovą Eriką, tai jisai irgi pasveikinęs buvo perrinkimo metu. Tai aš galiu pasakyti, mūsų diplomatinis korpusas absoliučiai nieko neraukia apie Kinijos reikalus. Pirmas dalykas, antras dalykas, mes jau ten nebeturime diplomatinio korpuso, nes per visą savo kvailumą buvom iš ten išgrūsti. O trečias dalykas, ko jūs norite iš ambasadoriaus, kuris sėdėjo ir Kinijoje, ir Azerbaidžane, ir Graikijoje, nei vienos švies kalbos nesimokė. Aš nežinau, ką jis ten veikia. Tai, ieškojau savo bonusų ir, kaip sako, kai kurie, tik tai priminsiu, kai kurie viceministrai ir kai kurie draugystė su Taivanu.
Taivanio grupės nariai ten sėkmingai įtaisė nemokamų studijom savo vaikus, gavo stipendijas ten ir visus kitokius dalykus. Žodžiu, tas primityvusis toks... Kaip čia, pasipelnimas. Kalbėkim paprastąją tų žmonių kalbą. Tai aš nežinau, mes iki muzikinės vinies dar trumpai palieskime, po to išvystysim tą mintį, nes turim tik tais minutę iki suskambės muzika, bet klausytojai domisi ir apie reitingus, nes Sprinter paskelbė naujus reitingus. Aš dabar paskaitysiu klausimą, po muzikos tu galėsi jį pakomentuoti. Tai va, sako, konservatnikai reitinguose tvirtai pagal Sprinterį pirmauja. O klausimas yra toks, ką dar jie turėtų padaryti? Kokių baudų, apribojimų, draudimų, karantinų, persekiojimų, segregacijos ir protekcionizmo, mokesčių kėlimo, kainų didinimo suorganizuoti, ką dar turi jie padaryti, tie konservatoriai ir jų politinės marionetės valdžioje, kad balsuojančių už juos kritiškai sumažėtų? Gal visai pensijas nuimti, panaikinti pusiau paralyžuotą sveikatos sistemą ar įvelti tiesiog į mūsų kokį fizinį karą, kam parčiausiai? Kolos grybau skaitę be užuolankų ir kviečia. Dabar skambės ZZ Top, o po jos grįžę mes klausysimės, ką Egidijus Nasevičius apie tai mano. Atsakysi į šitą klausimą, sutariam? Būtinai. Grįžtame eterin, eterija Sinkopės, aš Laimontas Dinius ir Egidijus Nasevičius kitame laido gale. Taigi, klausytojų toks labai... Sakyčiau, ne tai, kad klausimas, čia matyt komentaras, bet toks išplėstinis. Suglauskim, suspauskim jį ir Egidijau komentuo. Ką dar turėtų konservatnikai padaryti, kad jų reitingas nebūtų pats aukščiausias tarp politinių partijų? Aš neklausiu tavęs, ar patikimi tos visos apklausos, bet komentuok. Čia su tos Sprinterio apklauso, tai galima pačiam pasidaryti Sprinterio apklausą, atsistoti parduotuvėje prie pieno lentynos ir pasakyti, ar jums patinka pienas? Sakys, taip, mums patinka pienas. O kitas sakys, ne, aš čia galvoju pirkti kefyrą, bet va dabar gal aš tikrai paimsiu pieno. Ir paskui darai išvadas, kad pieno sektoriuje sėkmingai pirmauja kategorija pienas. Pats Sprinterio apklausa įvykdyta, tai praktiškai taip ir gaunasi. Iš tikrųjų, konservatoriams, tiems melagingiems, kurie nėra konservatoriai, iš tikrųjų daryti nieko absoliučiai nereikia, arba tiksliau sakant, jie gali daryti bet ką šiuo metu, vien dėl paprastos priežasties, jie neturi jokios opozicijos. Pas mus yra dykuma absoliučiai politinė, iš esmės visos partijos, kurios dar apsimeta su tom iškalbomis, kad yra partijos, jos yra niekinės, jos yra tos pačios valdžios partijos, tiesiog dabar šita frakcija, kuri vadinasi Tėvynės sąjunga ir visi kiti lunachodai, tai vat jie visi yra, taip sakant, valdantieji. Kitai tariant, o tie, kurie nustumti nuo valdžios lovio, jie irgi kaip ir valdantieji norėtų būti, bet kantriai laukia eilės, ar ne? Taip, jie lygiai tokie patys. Prisimenat, tas kyšius, kurio nedavė Masiuliui, tai buvo žmogui, kuris neužėmė absoliučiai jokių pareigų, reiškia, jisai gavo, iš tikrųjų, jis negalėjo gauti tokio atveju kyšio, nes jisai neturėjo niekam įtakos. Tai lygiai taip pat jam davė žmogus, kuris niekur nedirbo jokiam koncernui, ar koncernas, kuris buvo patrauktas, lygiai taip pat neturėjo su tuo nieko bendro. Teismas, kuris priėmė sprendimą, taip pat nieko bendro neturėjo su logika, teisingumu ir panašiai. Tai vat panašiai lygiai taip pat su realybė neturi visos šitos atklausos, nes mes ateiname, gauname biuletenį, kurį išmetame iš esmės į urną, kur yra šiukšlių dėžė, savo balsus, tai galima ten eiti ir nebalsuoti. Mes neturime realios opozicijos ir mes jos faktiškai jau nebeturėsime, todėl kiti rinkimai, kurie bus 24 metų, aš manau, kad jie bus visiškai niekiniai. Kodėl tu taip pesimistiškai, o alternatyvūs judėjimai, tarkim, pro patriją ir visi kiti ten dešinieji, nesvarbu, ar kairieji, gal jie kitokie? Taip, jie iš tikrųjų nori būti priklausyti šitai pačiai hebrai, o ta hebra sako, kodėl mes jums turime duoti kažkokią postą, vietą, gabalą ar panašiai, jeigu jūs esate. Sutik, čia yra tik spėjimas, jie dar nesugadinti valdžios, nes joje nebuvo. Jau yra jau sugadinti valdžios. Neįsiplėskim labai, klausytojas klausia, tai mes reaguokim į jo klausimą, jis nori apie sveikatos sistemą pasitikslinti, nes aš užsiminiau, kad vienas iš tų nuopelnų yra ir ta sveikatos vadinama nemokama sistema yra pargriauta ant šono ir žmonės susiduria su elementariu dalyku, jeigu dar pas šeimos gydytoją kaip nors prasibraut gali, bet specialisto eilės priklausomai nuo regionų, ten mėnesiais gali laukti, netgi turėdamas sunkias širdies ligas ir taip toliau ir panašiai. Kitaip tariant, numirti tau nesutrukdys jokia sveikatos apsaugos sistema. Aš čia taip truputį ciniškai sakau, gal tu tam nepritari?
Aš visiškai pritariu, sakau, tai priklauso daugiau nuo to, kokioje apskrityje jūs papulsite, nes vienose susidaro trumpesnės eilės dėl to, kad mažiau gyventojų, mažiau ligonių, kito jūs paprasčiausiai turėsite didesnės problemas, nes tai ne tik administravimas, bet tai iš tikrųjų yra natūraliai yra daugiau apkrauta pati sistema, o paslaugų tiekėjų. Aš atsiprašau, Egidijau, kad įsiterpiu, nes tu taikliai labai užsiminiai politinė marionetė vadinanti save ministrų sveikatos dulkys, visiems puikiai žinomas. Tai dabar labai nirtingai užsiminėja tom, kad regionuose uždarinėja. Be abejo, jisai uždarinėja tai, kur dar yra sąlygina, yra gerai. Pavyzdžiui, Šiauliai, Vartaviškiai, tai jie iš tikrųjų garsėja Lietuvoje jau ne pirmą kartą tuo vadinamu bardaku, ypač kas liečia mediciną, ir reikėtų pasidomėti, kodėl tokios problemos. Ir aš galiu labai prastai pasakyti, dėl to, kad Vilnius, Kaunas ir iš dalies Klaipėda susiurbė pagrindinės lėšas, ir Šiauliai lieka gaunasi kaip podukros vietoje, ar čia kokio posūnio vietoje, o gyventojų pasižiūrėjus ne tiek ir daug skiriasi, jeigu tai atlyginsi tas didžiasias apskritis. Tačiau jiems paslaugų tiekėjų skaičius yra mažai. Ir net jeigu ten nėra piktybiški arba kokie tai kitokie ryškas administratoriai, susidaro problemos. Vėlgi nepamirškime, kur žmonės žudėsi, tas metai jaunieji daktarai. Tai irgi lygiai taip pat, kam rūpėjo sistema šitą, nerūpėjo šitą sistemą. Tačiau vėlgi reikia užduoti klausimą, o kodėl daroma šitą vadinamą optimizavimo reformą. Jinai daroma tam, kad pablogėtų tiem, kuriems dar yra gerai. Sveikatos apsauga pas mus yra viena iš geriausiai finansuojamų sričių nuo bendro vidaus produkto mūsų šalyje. Ir iš esmės tai, kad mes išleidžiame sveikatos apsaugai ko ne 3 kartus daugiau negu krašto apsaugai, tai patikėkite manim sąjungininkai, kuriuos minėjome pačioje pradžioje Atlanto toje pusėje, kurie moka net už greitosios iškvietimą iš savo kišenės, kodėl jie turėtų saugoti mūsų savo sąskaitą. Kodėl, sako, jūs išleidžiate 3 kartus mažiau savo saugumui, nuo čia gyvena Rusijos pašonėje, bet jūs kažkodėl tai sveikatos apsauga naudojatės va taip pat daugiau negu mes. Aš nemanau, kad tai yra blogai, bet kad tiek išleidžiant pinigų, ta sistema de facto praktiškai yra pargriūta ant šono, nekalbant apie tai, kad ji yra mokama. Reikia nustoti vieną kartą vadinti nemokamais dalykus tuos, už kuriuos mes mokam pastoviai ir daug. Čia irgi klausytojai tokia yra reakcija, sako, nes visi žinom šitą sistemą, tie patys gydytojai, kurie dirba dienos metu tam pačiam kabinete, ten į darbo pabaigą ar nustatytomis valandomis, komerciniais įkainiais priminėja tuos pačius savo pacientus, tik tais jie susimoka už tą atsilankymą jau tikrai nemenkomis sumomis. Kas čia per sistemą, aš nežinau, kaip tai paaiškinti, gal tu žinai trumpai? Tai yra iš esmės vadinamas neoliberalizmas, kuris po truputį pas mus įdiegiamas, kada, reiškia, verslininkas, kuris apsimeta daktaru, savo visas sąnaudas perkrauna mums, o savo pelną susideda savo į kišenę. Labai nuostabi sistema. Neohunveibinizmas gal čia koks, aš nežinau, kaip ta sistema tiksliai įvardinta galėtų būti akademiškai, bet čia yra kažkokia vagystė ar kas čia? Jau žodis vagystė, kaip matai, pas mus teisingumas jau seniai tą dalyką panaikino, tai yra, iš esmės panaikino, nes jau ir kyšių nebeliko, pas mus jau liko tik tais paskolėlės, neapskaitimas. Ai, tame reikale tegul suskamba dar viena ZZ Top daina, Sharp Dressed Man, labai toks smagus kūrinys, mes po jo grįšim ir kalbėsim temą, kurią žadėjom paliesti, jau prisižadėjom praėjusią laidą, apie politinį cinizmą ir veidmainystę iš esmės kalbėsim, pandemijas ir visa kita. Žadėjom, tai ir pakalbėsim. Egidijus Nasevičius ir Laimantas Dinius sinkopėse, taigi apie begalinį politinį cinizmą ir veidmainystę. Žinia, mūsų vyriausybės galva Seime ataskaitos vyriausybės ataskaitos metu pasakė tokių sakinių, dėl kurių, kaip sakoma, kilo nemažas erzelys, na, kad pas mus nebuvo nei privartinių skiepų, kad nebuvo jokios prievartos, kad viskas buvo daroma savanoriškai, nebuvo jokių nei apribojimų ir tas laisvės indeksas pandemijos, taip vadinamos, metu buvo pas mus labai aukštas išlaikytas, nors, pavyzdžiui, norvegų ir tų pačių švedų ar netgi vokiečių specialistai tvirtino, ir tai yra patvirtinta dokumentais, jog Lietuvos galimybių, taip vadinamo, paso, tos visos sąlygos buvo vienos drakoniškiausių ne tik Europoje, bet ir pasaulyje. O mūsų lietuviškos kilmės politiniai kopūstai sutūpė Briuselyje, čia apie Europarlamentą kalbu, didžiąją daugumą jų, na, visi valdantieji tie kopūstai. Subalsavo už tos segregacinės, biurokratinės, pandeminės nesąmonės pratesimą, taip vadinamo žaliojo paso,
kas yra atitikmuo mūsų galimybių. Pasui, žinoma, ne toks drakoniškas, bet vis tiek pratesimą dar metams. Egidijau, jeigu tu nieko prieš, aš dabar mūsų klausytoje dar vieną paskaitau komentarą, kuris buvo atsiųstas prieš laidą ir tada jau tu šitą temą išnarstik nuo A iki Z, kaip sakoma. Taigi, galimybių pasas, kurio šešėlis praeitie buvo indulgencijos, anant pasai, ausvaisai, partbiletai, tai naujojo amžiaus totalios kontrolės ideologija, apie kurią spango komunistai ir greičiausiai šį spangimą bando padaryti realybę nekokie ES ar vakarų šviesuoliai, o tie patys neosocializmo, neokomunizmo pionieriai, arba naujai užgimę, arba seni agentai, sulindę į valdžią įvairiose šalyse. Tas politinių beždžionių raudonais užpakaliais spangimas, iš kurio dar taip neseniai juokėmės arba skaitėme fantastinėse knygose, tampa realybė ir galimybių pasai yra vos ne prieš paskutinę stotelę, gal dar tokių stotelių bus, tos tironijos ideologiniam planui vykdyti. Plandeminės fantasmagorijos fone galima prisiminti bolševikinių pradinių klasių mokytojų pasakojimus apie komunizmo šviesaus rytojaus ateitį. Pinigų nebus, visi žmonės turės darbus, atėjusi parduotuvė galėsi imti, ką nori, tai bus išskaičiuota iš tavo atlyginimo, o galimybių paso ideologija kuo puikiausiai į tą kontekstą įsipaišo, nes tokios saugaus kabutėse gyvenimo ir politinio žaidimo taisyklės. Sakyk, kaip čia dabar yra viskas? Na, kaip sakoma, pinigų neturėsiu, darbo irgi, čia to ir skiriamės mes nuo komunizmo matyti. O kas liečia pirštas į patį, tai iš esmės taip, tai yra, aš visiškai sutinku, tai yra tam tikra forma socialinio kredito, kuris buvo primestas visiems, o apie tai, kaip čia mes turėjome didelės laisvės, tai turbūt savo laiku galima pasakyti, va, pasakė Markas Tvenas, amerikiečių šmaikštuolis, toks rašytojas. Oi, kaip man jis patinka. Jo, tai kurį galima perfrazuoti taip, kad yra melas, didelis melas ir iš vyriausybės pareiškimai. Tai va, čia lygiai tas pats, aš kažkaip tai neprisimenu, kad mūsų, pavyzdžiui, tie ir du karantinai, kurių antrasis buvo grinai komendanto valanda, kad būtų kažkokia tai laisvės indeksą atitinkantis, apie tai, kad buvo privaloma visoms gamybinėms įmonėms, apie tai, kad daugeliu atveju buvo privaloma sėdėti namuose, arba vaikai buvo privaloma tvarka tik tai distanciniu būdu mokomi, buvo privaloma testuotis, buvo privaloma stumiama tiesiog kiepytis neišbandytomis vakcinomis, kurių žmonės daugeliu atveju atsisakinėjo, ypač tai buvo privaloma visiems socialiniams ir medicinos darbuotojams, tai buvo privaloma tvarka stumiama, reiškia, ir tom patiems pedagogams, kurie kitokiu būdu būdavo nušalinami nuo darbo. Lygiai taip pat gamybinėse įmonėse buvo darbuotojai nušalinami nuo darbo ir netgi buvo stumiami įstatymai, kaip prisimenate, kad galima, kad darbdavys turi teisę atleisti iš darbo ir nemokėti jokių kompensacijų. Tai kurioje vietoje čia tas laisvės indeksas buvo labai toksai aukštas, nes aš absoliučiai nematau, kurioje vietoje tas galėtų būti aukštas. Bet žinai, kaip to pasakyti, nu yra tokia moteriška logika, kaip sako, kad taip ir ne vienu metu būtų atsakymai teisingi, tai čia galbūt žinai nurašykime tam, kad tai yra tam tikras smegenų jungčių ypatumai, kurie leido liežuviui pasakyti tai, ko smegenys turbūt poniai prinieriai ne visai teisingai formavo mintį, bet aš kažkaip tai labai bijoju, nes tai yra ciniškas ir labai sąmoningas neapykantos liejimas savo tautos atžvilgių ir tai yra iš tikrųjų tai aš įsiterpsiu, Egidijau, puikiai žinodamas, noriu ir klausytojams akcentuoti tai, kad tu nesi prieš skiepus, nesi tas vadinamas klasikinis antivakseris, aš irgi tokiu nesu, bet visais atvejais būsim tokiais apšaukti, tai čia skirtumo jokio nėra, bet pasakyk, klausytojai irgi domisi, o iš kur tas vėjas pučia, kodėl, kas tas bangas, jį ne mūsų tie kompradorai patys sugalvoja visus tos dalykus? Ne, jie patys jie tikrai nesugalvoja, dėl to jie yra kompradorai, visus dalykas nuleidžia iš viršaus ir dar kartą priminsiu, kad mūsų premjerė tiesiog atvirai prasitarė, tai gausime tuos tipo nurodymus, o tada ir vykdysime. Ką reiškia gausime, tu atsiprašau, tu vyriausybės vadovė. Iš ko tu gausi tuos? Iš Nausėdos, kurį tu atsiprašant, ignoruoji. Ar iš partijos pirmininko, kuris savo žmonos labiau klausosi, negu kad jam viską mūsų tokius nurodymus davinėja. Yra vienas toks dar ekstra klausimėlis, labai aktualus ir tą pačią temą. Ar tai jau yra pabaiga, ar sprendžiant iš suaktyvėjimo to tokio Tulo Geitso, kuris jau šaukia, kad jau čia bus tuoj bus, jau jis žino, kad tuoj bus ir kad jau reikia ruoštis, kad panašiai ar kažkokia kitokia banga bus dar. Klausimas toks klausytojų yra.
Be abejo, kad bus. Tu supranti, mūsų irgi įstatymų leidėja, tame tarp Europos Sąjungo yra dideli optimistai, mano, kad karas Ukrainoje baigsis iki rudens, o paskui ką veikti rudenį. Reikia kažkaip tai babkes papilavoti, nebūtinai gėjus viskas tik tai statyboms ar dar kažkam tai. Tai pirmas dalykas, antras dalykas, 33 milijardai yra Amerikoje paskirti kariniam pramoniniam kompleksui, tačiau farmacijos pramonė kažkaip dabar liekia be savo kasnelio. Ir aš manau, kad rudeniop, kada vėl visi pradės sloguoti, bus atnaujintas šitos klausimas ir vėl bus keliamas. Plus vėlgi, visi šitie koronavirusiniai ir visos šitos infekcijos jos grįžta, kai tik tai pablogėja oras. Tu paminėjai tuos milijardus ir tai netoks įspūdingas skaičius. Aš tik priminsiu, jog, pavyzdžiui, vien Pfizeris turėjo grynojo pelno berods 67 milijardus, ar ne? Nu tai va, matai, tai dabar gaunasi, kad kažkas tai pasiima tuos jo kišenpinigius, o jie dabar nieko nebegaus, tai nesąmonė. Nieko savo, išleiskim dar Zizi Top į eterį, padarykim dar nedidelę muzikinę pertraukėlę, muzikinę vinis, eterija Sinkopės, Laimontas Dinius, Egidijus Nasevičius, likite su mumis. Mes komentuojame jūsų siūlomas temas ir atsakysime dar į keletą klausimų. Turime porą temų, porą klausimų. Pasirink dabar, į kurį pirmąjį nori atsakinėti. Vienas yra labai tau artimas ir gerai žinomas. 16,8 tiek procentų yra mūsų infliacija. Sako kokios nors šalelės kaip Liuksemburgas, ten tarkim Belgija ar Olandija, kokia premjeras iš karto atsistatydintų, nes tai yra baisus skaičius. Bet pas mus yra kaip yra, jeigu nori šitą temą gali pakomentuoti pirmą, arba kita mūsų klausytojai siūlo, žinia, nuo birželio įsigalioja pluoštas kelių eismo taisyklių pokyčių, atsiras dar nematyti kelio ženklai, nauji šviesoforai, kelio žymėjimai. Na, žinoma, kad tam tikroms kontoroms reikia darbo, ten nemaži pinigai vartos ir visa kita, dar reikia kelių tomų, tokių naujų taisyklių, kad būtų galima daugiau prigalvoti visokių dalykų ir tai turbūt padės mūsų eismo sureguliavimui. Tai dabar rinkis, kurią nori temą pirmą. Tai čia nuostabi tema, žinai, čia yra kelio ženklų žymėjimo infliacija pasidarė, kelių taisyklėse padaugėjo ženklų žymėjimo. Nemažiau kaip 18% kokia maždaug taip yra. Be abejo, kas liečia statistiką, tai čia tik yra prognozuojama ar ne visai iki galo paskaičiuota, nes realiai kainos kyla kiekvieną dieną. Netgi tie patys degalai per savaitę man 10 centų dujos pabrango. Tai yra, supranti, kad tai jau yra nelabai gerai. Aišku, aš suprantu, kodėl jos pabrango, nes reikėjo dujovežį iš Teksaso atsivaryti, nes iš Norvegijos jau gaunasi per pigiai, nors ir brangiai. Tai dabar yra priežastis kelti tas kainas. Čia dėl kainų, tai pas mus premjerė nesistatydinis, nes ją paskyrė ir ją ir atleis. Jis pati to daryti nemoka, jinai yra partijos marketantė ir jinai daro tik pagal įsakymus, o pas mus visi žinom, kad kaltas yra Putinas, nes jis apėjo prezidentūroje kainorašius kiekvieną naktį vis peršinėja mums į vis didesnius ir didesnius, ir dėl to viskas brangsta. Mes šit puikiai šitą dalyką žinome, dėl to reikėtų susiveršti diržus pagaliau ant kaklo ir viena čia mums įpauti prieš gerbiamą vyriausybę, įspėdingai man. Tai va, ką ten apie ženklus sakėjai dabar, apie tos ženklus? Nu, apie tos ženklus ir tabuliu pasakyti, čia jau yra absurdas. Nes realiai reikėtų mažinti ženklus, paliekant tik tai tuos, kurie yra pripažįstami tarptautiniai. Tai yra pripažinti tie, kurie ten vos ne vieną kartą per 10 metų tik tai patikslinami ir pažiūrimi. Bandžiau pasižiūrėti, bet suradau tik tai kelios įmonės, jos ekskliuzyvinės yra ten prie tos vadinamos susisiekimo ministerijos, kaip ten ta kelių kontora vadinasi, kurie duoda užsakymus. Tai yra milijoniniai kontraktai tų naujų ženklų pastatymui. Man atrodo dėl to, gal aš neteisus, aš nežinau. Su eismo saugumu, kiek tai gali būti susiję, tai vargu bau. Lygiai taip pat, kaip pavyzdys visiems vairuotojams puikiai žinomas, tarkim, tie gulintieji vadinami policininkai. Įvairiausių standartų, betoniniai, geležiniai ir kokie tik nori. Kai kurie iš jų, pavyzdžiui, vienas yra pastatytas kelyje Karaliaučius Šiauliai nuo Tauragės važiuojant praktiškai magistralėje. Vidury, be jokių įspėjamųjų ženklų, tu važiuoji ir pakyli į orą. Žiema tai ypač efektinga. Jau čia manęs nebestebina, pavyzdžiui, pagrindinis magistralinis kelias A4, kuriuo man dažniausiai tenka naudotis, tai čia nuo Druskininkų iki Vilniaus, faktiškai tu juo dabar važiuoji kokie 25-30% ilgiau, negu tu važiavai iki to, kai jį pradėjo tobulinti. Nes visur, kur tik buvo įmanoma pritobulinti, aišku, kai kuriuose ženklus vietomis buvo, kur 70 pristatoma, jau dabar nuiminėjo, nes nu,
matai, pavyzdžiui, mano miesto meras, jisai gyvena Vilniuje, jam sunku važinėti, jam kartais reikia ir nepristabdyti. Tai matyt, galbūt irgi prisidėjo, bet aš noriu pasakyti, kad tai yra tiesiog informacinis triukšmas, kuris absoliučiai neturi jokios prasmės. Ženklas turi būti tik tada, kai jis yra būtinas. Visais kitais atvejais tu praktiškai naudojasi logika. O ne tai, kad tu dairaisi nuo vairo savo ar nuo kelio, kas vyksta, pradedi žiūrėti, kokie čia ženklai. 2, 3, 4, tai yra šitas, Jeremy Clarksonas, matau, labai savo laiku gerai pasakė, kad tai yra, sako, informacinis triukšmas, kuriuo tiesiog jau piktnaudžiaujama, nes didesnė dalis tų ženklų tiesiog yra informacinio pobūdžio, arba jie neva kažką tai patikslinantis, kur tau jie net nereikalingi. Faktiškai. Žiūrėk, aš pašmaikštauti noriu šiek tiek. Ar tu esi matęs, koks eismas yra, pavyzdžiui, Bangladešė yra tokia valstybė? Kaip ten važiuoja žmonės? Taip, ir kad bebūtų keista, jie turi mažiau avarijų. Jo, ten šviesoforų beveik nėra, bet taip. Kelio ženklų ten statistiškai yra daugiau negu Europoje. Įsivaizduoju. Ne, aš nesistabiu, matyti reiškia, sėdė Bangladešė kažkoks korumpuotas valdininkas, kurio giminaičiai tos ženklus gamina. Šviesoforų statyti kainuoja matyti per brangiai ir jie tu neužsiima tuo dalyko, bet ženklus pastatytis laiką gali, jie mielai tą dalyką stato. Ten gali būti tokia sistema, kad tai yra biurokratinė tvarka tokia, kad ten yra iš tikrųjų apsimoka statyti tuos ženklus. Bet aš noriu pasakyti, buvo vieną kartą, kažkur skaičiau, pamiršau miestą, kur net vokiečiai neapsikentė, viena miestą tiesiog panaikino visas pėsčiųjų perėjas. Ir jie jau per pirmus metus 50% ženklų ir šviesoforų tiesiog išmetė, kaip nereikalingų. Pirmas buvo dalykas, visi manė, kad prasidės avarijos, nes nėra kaip iš jų perėjų. Paskui paaiškėjo, kad žmogus eidamas per gatvę prasiau pradeda dairytis. Kitas, kuris važiuoja mašina, jis staiga važiuoja vietoj 50 greičio, apie 40, nes tam mažai koks durvis, bet kurioje vietoje staiga išeis. Tai yra žmonės pradėjo vieni kitus saugoti. Tai vokiečiai pamatė, kad efektas buvo toks sumažinus ženklų skaičių, iš viso forų skaičių. Eismas pagerėjo, pagreitėjo, avaringumas sumažėjo. Egidijau, mūsų laikas artėja į pabaigą, mes turim dar trumpą klausimėlį, klausytojų sureagavo į infliacinius tuos ir kainų dabar šoliavimo klausimas yra toks. Kada ir dėl kokių priežasčių tai gali sustoti ir pasibaigti tą kainų karuselę ir tą infliacijos karuselę? Kaip tu manai? Mes įkritome į stagfliacinę fazę ir tu taip greitai nesustabdysi, čia iš tikrųjų reikės poros metų tam dalykui, nesustos savaime, reikės labai drastiškų priemonių, kas iš tikrųjų baigsis mūsų visų gero gyvenimo pabaiga. Ir tai jau buvo kelis kartus istorijoje, tiek didžioji depresija daugiau buvo infliacinė, aišku, bet tas tarpukaris, kuris buvo Vokietijoje, tas 70-ieji buvo lygiai tokie patys Amerikoje. Mes krentame būtent į šitą būseną, ar apie tai mes, aš jau sakiau, 20 metų nuo vasario 20 dienos, 23 dieną visi pakrauko, pamatė Dow Jones indeksus, nes jie buvo du kart labiau nukritę, negu buvo per didžioji. Na va, ir vėl laidos pabaigoje bet, jokio optimizmo, nu, rūpus miltai. Ne, tai optimizmas yra, nes tiesiog visi kaip ir pagal tą visą neoliberalą ideologiją gyvensime, neturėsime pinigų, neturėsime darbo, nu reiškia, nereikės keltis anksti kažkam tai ir visi būsime labai laimingi, nes kaimynai irgi neturės ir tai, kaip sakoma, ne... O čia lietuviškas brožas, gali man būti blogai, svarbu, kad kaimynai nebūtų gerai. Ką aš ir šneku, visi lietuviai bus labai laimingi, nes kaimynai neturės lygiai taip pat, kaip ir jisai neturi. Tai ta tokia, tarkim, linksmai liūdna gaida, atsisveikinkim tam kartui, iki kitų susitikimų, eteryje buvo Sinkopės, aš Laimantas Dinius ir Egidijus Nasevičius. Iki Ir bulvės vėl žydės.